Bet safe. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Svarbiausia yra iškovoti 3 taškus. Tai yra komandos tikslas ir tikrai norėtųsi tą sezoną užbaigti aukšta nata. Na, tai visi supranta, kiek tai yra klubui svarbu ir tikrai esame visi profesionalai ir suprantam puikiai, kiek yra svarbi konferencijų šitą lygą klubui ir patiems žaidėjams. Tai visų mintis dabar tikrai susikoncentravimas į šitas rungtynes ir manau tikrai dar bus to laiko ir su komanda ir atšvesti atitinkamai. Nu, tikrai neįlinis, tikrai matosi įspūdingas stadionas, nežinau kiek čia talpina, bet tikrai geras jausmas ir tribūnos arti. Aikštė gal šiek tiek minkštoka, bet ganėtinai labai kokybiška, net pasuojam kamuolį, sakom, mažiau gal šokinėja negu mūsų dirbtinos. Tai ir paskutinėse rungtynėse nebuvo nemanios, kai žaidėm prieš Hegelman, tai manyčiau tikrai tiek Kipras, tiek Dimašas tikrai užtikrintai sužaidė rungtynės, tai tikrai, aišku, nemanė yra mūsų kaip tas gynybos tikras ramstis, bet turim tikrai kas išeis ir, manau, atsiduos pilnai ir sužais gerai. Na, tai be abejo, tos laimėtos rungtynės komandai duoda tokios ramybės, pasitikėjimo savo jėgomis, bet šitos rungtynės, manau, bus vis tiek kitokios, tokios gal labiau ir įtampa tai jausis, bet tikrai komanda jau ne vienas rungtynės šiais metais žaidėm, kur mums tai gyvenk arba mirk buvo klausimas ir susitvarkėm su to jauduliu ir sukovojom ir pavyko ir gerų rezultatų pasiekti. Na, vėl reikia, aišku, nebėgti aklai pulti, žinom, kad tikrai mums reikia laimėti, bet nereikia irgi pametus galvos, reikia vis tiek išlaikyti šaltą protą, rungtynės 90 minučių, vis tiek laukti to savo šanso ir tikrai ateis ir tada jau reikia išnaudoti tos savo šansus ir savo gynyboje reikia irgi maksimaliai susikoncentravus būti visiems ir iki galo kovoti, iki paskutinio švilpuko. Bet safe. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.